Gyvūnų kankintojai lieka nenubausti. Oficialiai žmonės, kurie kankino gyvūną, nebeturi teisės jo laikyti, tačiau realybėje viskas vyksta kitaip. Nevyriausybininkai pastebi, kad netgi ir tie asmenys, kurie buvo pripažinti kankinę gyvūną, ir toliau juos ko puikiausia laiko ir netgi veisia. Gyvūnų globėjai tikina, kad policijos informacija, kas kankino gyvūnus, pasiklysta ir dažnai nepasiekia atsakingų institucijų. Tokia informacija nepateikiama ir gyvūnų augintinių registre. Aplinkos ministerija žada tobulinti šiuos registrus, tačiau tos pačios ministerijos atstovas sako, kad to nepakaks, kadangi yra kitų spragų leidžiančių apeiti draudimą auginti gyvūną. Lieka visiškai neužkabinti tie asmenys, kurie skriaudė savo gyvūnus ir iš jų gyvūnai nebuvo konfiskuoti. Tai reiškia, tokie asmenys į mūsų akiratį visai nepaklius, nes konfiskacija jų atžvilgiu nebuvo pritaikyta. Policija nurodo, kad per pastaruosius 3 metus draudimas laikyti gyvūną skirtas 120 žmonių ir jų nuobauda galioja nuo 2 iki 10 metų.